dienos svečias. Kągi, bičiuliai, 10 minučių po 10 valandos Lietuvoje ir kaip žadėjau tokiu metu mes sugrįžtame į tiesioginį eterį tam, kad pradėtume mūsų dienos svečio laidą, kuri bus tikrai labai įdomi ir nuotaikinga, nes šiandien pas mus laidoje lankosi mūsų draugai iš Kauno Stumbro futbolo klubo. Stumbro futbolininkai šiemet žaidžia patį geriausią sezoną per klubo gyvavimo istoriją. Po ilgų metų Kaunas vėl gali didžiuoti savo futbolininkais, kurie sezonui artėjant prie pabaigos užima trečiąją vietą Lietuvos A lygoje ir antrus metus iš eilės pateko į Lietuvos futbolo federacijos taurės finalą. Ir jeigu tiksliau, šiandieną pas mus studijoje lankosi Kauno Stumbro gynėjas Rafaelis Floro ir žinoma Kauno Stumbro komunikacijos vadovas Paulius Jakelis. Kaip ir supratot, viena pavardė yra nelietuviška, dėl to mes darysime tokia taktika, jog didžioji pokalbio dalis bus anglų kalba, tačiau Paulius tikrai viską išvers. Labas rytas, good morning. Labas rytas. Good morning everyone. Pauliau, galbūt pradėsim iš karto nuo tavęs. Pirmas toksai apšilimo klausimas. Kokios nuotaikos šiuo metu yra apskritai klube, nes vakar Stumbro jaunimas žaidžiantis antroje pagal pajėgumą šalies lygoje. Na, sensacingai galim sakyti, rezultatu 2-1 įveikė pirmenybių vienvaldžius lyderius Panevėžio futbolininkus, o už vakar pagrindinė komanda žaidė Kauno derbį. Tai apie visus šiuos dalykus prašau tave šiek tiek plačiau mums papasakoti. Tai nuotaikos tikrai geros, matai pati atėjom su šypsenomis, tai vakar iš tikro fantastiškai pasirodė mūsų jaunimas, Stumbro B komanda žaidžia antroje pagal pajėgumą Lietuvos lygoje. Ir vakar nesumeluosi, sakydamas, kad pačiai spūdingiausia pergalė šį sezoną iškovojo vaikinai, tikrai beprotiškai prasidėjo rungtynė su Panevėžiu, taip jeigu labai trumpai, tai jau pirmą ar antrą minutę praleidom įvartį ir atrodė, kad na, nėra jokių variantų, nes tikrai Panevėžio puiki, fantastiška komanda, kuri net nebijojo, kad laimės pirmą lygą ir žais kitais metais aukščiausioje lygoje, na bent jau aš taip manau. Ir na, tikrai atrodė, kad viskas bus sunkiai, jie mus spaudė, bet paskui Vilius Armalas išlygino rezultatą į pusėjus kėliniui. Tuomet varžovai įsimušė labai kurioziškai įvartį savo vartus ir mes po pirmo kėlinio pirmavome 2-1. Pirmas kėlinys toks, sakyčiau, apylygis, bet antras kėlinys, na, tikrai reikia pripažinti, kad Panevėžys buvo daug geresnis ir mus spaudė ir atrodė, kad na, tikrai įvartis turėtų kristi, bet ir Giedrius Kvedaras gynė komandą fantastiškai vartus komandos. Ir gynėjai, ir Armalas, ir Adomienas, na, visi žodžiu susitvarkė ir iškovojo fantastišką pergalį. Ir kaip tik su Mariano Bareto vyriausiųjų trenerių stebėjome tas rungtynes iš šono, netys juokėsi ir sakė, kad na, turbūt gerai, kad būtent tą dieną atvyko Popiežius ir turbūt tai padėjo iškovoti pergalę. Bet aišku, tai yra antra komanda, kurioje vis tik tie rezultatai, jie kelia, aišku, teigiamas emocijas, bet nėra labai svarbus. O pirma komanda, aišku, labai smagu. Trečia vieta lygoje, kol kas viskas tiesiog puikiai, fantastiškai klostosi. Kauno derbyje žaidėm labai gerą futbolą, manau, buvome geresnė komanda ir manau, kad turėjome iškovoti pergalę. Na, nepavyko, toks būna futbolas, bet lygiosios, kai tu kontroliuoji žaidimą, kai tu dominuoji aikštėje, irgi yra tikrai neblogas įvykis. Ir manau, kad tos lygiosios, na, taip yra kartėlis, kas vėlgi yra smagu, kad žaidėjai po lygiųjų su pajėgiu varžovu, Kauno Žalgiris yra gera komanda šiemet. Smagu, kad vaikinai yra nusivylę ir kad jie nori tų pergalių. Tai tikrai geras labai sezonas. Pernai mes iškovojome, kiek, man atrodo, lygoje per sezoną 4 pergalės. Tai dabar tų pergalių, na, jau nesuskaičiuosiu, jau praktiškai, kai nėra pergalės, tai nėra šypsenos. Paskutiniu metu pastebėjau, kad pas jūs pergalės viena po kitos pilasi, dar kol buvau užsienyje, vis atsidarydavau Facebooką, Instagramą ir žiūriu, Stumbras vėl laimėjo, vėl laimėjo, vėl laimėjo. Ir žinoma, sveikinimai su tokiais puikiais rezultatais. O prisiminus paskutinį jūsų apsilankymą mūsų radio studijoje, būtent nuo to laiko jūsų gretas papildė du futbolininkai ir vienas iš jų šiandieną lankosi pas mus, tačiau galbūt gali trumpai mum plačiau papasakoti apie naujokus. Tikrai mielai, tai gal pradėsiu nuo kito žmogaus, kurio čia nėra studijoje, tai Dmitrijus Nagievas, aišku, toks vardas ir pavardė sutampa su vienu žymiu aktoriumi, bet... Tai vis pirma apie Nagievą, jis labiausiai turbūt pasižymės to, kad prieš sezoną žaidė Ukrainos Dnipro klube, kuris dar netaip seniai žaidė UEFA Europos lygos finale. Aišku, tuo metu Dnipro nebuvo patys geriausi laikai, bet Ukrainos aukščiausio lygoje sužaidė 13 rungtynių, žaidė ir prieš Donecko Šachtarių čempionų lygos klubą ir įmušė Ukrainos čempionate vieną įvartį, paskui išvyko į Austriją, tada į Portugaliją ir galų gale atsidūrė pas mus, tai krašto gynėjas, toks smagus visai žaidėjas. Nu, kitas naujokas irgi krašto gynės, kairys gynės, Rafaelis Floro, gal jis taip labiau apie save papasakos, bet jeigu labai trumpai, tai jis yra debiutavęs Anglijos Championship lygoje, tai yra antra pagal pajėgumą Anglijos lyga, yra žaidęs Portugalijos jaunimo rinktinėse, tai toks CV tikrai gana įspūdingas, labai įdomus žaidėjas ir ką matome, kad tik prisijungęs prie komandos labai labai padeda, iš karto 2 rungtynės ir na, vienas komandos na, lyderių, gal galima taip išsireikšti. Gerai, tai mes tuomet nieko nelaukdami iš karto sukamės į Rafaelį ir jisai mums plačiau papasakos apie save. Rafael, now it's your turn, so of course, first of all, I want to say that it's our pleasure to have you here. And tell us about your first impressions in our city. How is it? Hi everyone, thank you for inviting me.
For me, the city is great, you know, is very calm. When I come here, it's a little bit hot, you know, now it's coming cold. But I like the city, the people is great, and like I stay more in house because, you know, I need to be ready to play games and training, so I rest there. But yeah, I like Kaunas, yeah. In general, we can see that you are enjoying staying here in Kaunas, right? Yes, yes. Okay, and you spent a couple of weeks in... Aha, atsiprašau, Pauliaus vertimas. Paskui supyk žmonės, kurie nesupranta. Taip, tai klausimas buvo, malonu, Rafaeli, kad esi čia studijoje, papasakok apie savo pirmos įspūdžius, apie mūsų miestą, apie Kauną. Rafaelis sako, ačiū už kvietimą apsilankyti jūsų laidoje. Miestas tikrai puikus, pirmi įspūdžiai, kad tai toks ramus miestas. Kai atvykau, buvo labai karšta, dabar jau labai šalta, keičiasi oras labai staigiai. Bet man patinka žmonės, jie yra faini, priėmė maloniai. Daugiausia laiko praleidžiu Stumbro name, ten tiesiog ilsiuosi, stengiuosi kuo geriau pasiruošti rungtynius, bet įspūdžiai, kuriuos susidariau kol kas apie Kauną, tai yra tik tai patys geriausi. Okay, thank you, Paulius, and let's move on. Rafael, you spent a couple of weeks in your new club. What can you say about Stumbras in general? Stumbras, I speak with coach Mariano, he said to come here. When I come here, the club have all conditions to work, it's amazing conditions. We have a great group, good team, and we play good football. Stumbras have like all the conditions, apartment, everything. And now I just be here in 1 week, so I try to see the things. And yeah, I like Stumbras. Yeah, it's very good conditions. Yeah. Thank you, Paulo. Klausimas šį kartą buvo apie tai, kad komandoje Stumbro praleido jau keletą savaičių, na, gerą savaitę, kokie kol kas įspūdžiai apie klubą. Jis sako, taip, pasikalbėjau su komandos treneriu Mariano Bareto, būtent jis mane čia pakvietė atvykti ir aš pasinaudojau šią galimybę. Atvykau ir tikrai radau puikias sąlygas, visas sudarytos sąlygos reikalingos darbui ir tobulėjimui. Labai gera komanda, geras būtent kolektyvas yra, komanda, kuri demonstruoja gerą futbolą. Pasidžiaugė dar kartą Rafaelis geromis gyvenimo sąlygomis ir sakė, kad na, vis dar esu čia tik tai kiek daugiau nei savaitę, todėl na, dar stengiuosi prie visko apsiprasti, bet kol kas jaučiuosi tikrai gerai ir kolektyvas puikiai priėmė. Thank you, Paulus, and Rafael, your CV is quite impressive. You played in Portuguese youth teams, including under 20 national team, with players who became real superstars today. Tell us more about this experience and which games do you remember the most? When first time I go to national team was under 18, and there, you know, big players there, and I play there, and I play in FC Porto. we play there together, we know each other. I have some players from Sporting, and I know that players become because we play when they are youngest, and we come up. I play with a lot of players like Vezo, Cancelo, you know, Elder Costa, Bruma, and Tobias, other ones. When I go to Sheffield, Sheffield Wednesday, I go to under 20 national team, and we go to Toulon. We play together. It's amazing because there is amazing football, quick, fast, strong, everything, and was good experience to play there. Yeah, I think. Okay. Šį kartą klausimas buvo apie tai, kad Rafaelis žaidė Portugalijos jaunimo iki 20 metų futbolo rinktinėje su ryškiomis pasaulinėmis žvaigždėmis, žaidėjais, kurie dabar tapo žvaigždėmis, gal papasakok apie tą patirtį rinktinėje Portugalijos, ką prisimeni labiausiai. Jis sako, reikėtų turbūt pradėti nuo to, kad visų pirma pradėjau žaisti Portugalijos iki 18 metų futbolo rinktinėje ir taip tuo metu šalia manęs žaidė dabar jau kai kurie dideli žaidėjai. Tuo metu pats rungtynėvau Porto klube ir rinktinė, aišku, buvo žaidėjai ir iš mūsų konkurentų, ir iš Sportingo, ir iš kitų komandų, kuriuos pažinojau visai neblogai, nes nuo pat mažo amžiaus, nuo vaikų dar futbolo teko vieną prieš juos rungtyniauti. Sako, tikrai džiaugiuosi, nes teko žaisti kartu ir su Cancelo, ir su Elderiu Košta, ir su Bruma, ir kitais garsiais futbolininkais. O paskui, sako, buvau kviečiamas ir U20 rinktinę, tuomet, kai rungtyniavau Anglijos Sheffield'o klube, ir jis sakė, ten teko dalyvauti viename labai prestižinėme turnyre, kur tikrai buvo įspūdingi varžovai, įspūdingai greičiai, įspūdingas futbolas, ir jis sakė, kad na, tai tikrai buvo labai puiki ir įsimintina patirtis. Okay, and Rafael, my last question for you before our musical break. Do you still keep contacts with any players from national team?
like I have contact with like 3-4 players, you know, I find some players in summer or something like that, but they have our families, you know, and I have my family, so we speak a little bit about their careers, but he's quick, so yeah, he's very fast everything, yeah. Thank you. Na, čia kartą klausimas buvo, ar palaikai dar ryšius su žaidėjais iš nacionalinės rinktinės, su kuriais kartu rungtyniavai, ir Rafaelis sako, su 3-4 futbolininkais, taip, mes pabendraujame, vasarą susitinkame, tačiau tas bendravimas, na, toks neypatingai, sakykime, ne pats artimiausias, nes jie visi turi savo šeimas, aš turiu savo šeimą, pasikalbame apie karjeras, kaip sekasi, bet tai yra viskas. Štai tokia mūsų pokalbio pradžia ir kaip visuomet su Kauno Stumbro futbolo klubo atstovais laikas tirpte tirpsta, yra daug dalykų, apie ką turime visuomet pakalbėti. Ir bičiuliai, dar tik tai įpusėjome, tačiau matau, kad muzikinė pertrauka mum lipa ant kulnų, dėl to iškeliausim šiek tiek geros muzikos pasiklausyti ir sugrįšime į antrąją pokalbio dalį. Niekur nepabėkit ir likit su mūsų ryto programa. Gerą gyventi! Dienos svečias. 23 minutės belieka iki 11 valandos Lietuvoje ir mes po muzikinės nuotaikingos, energingos pertraukos sugrįžtame į dienos svečio laidą. Jeigu mūsų klausytojai kai kurie tik dabar prisijungė prie mūsų radijo staties, tai noriu priminti, kad šiandieną pas mus lankosi studijoje draugai iš Kauno Stumbro futbolo klubo ir žinoma jų komunikacijos vadovas Paulius Jekelis ir Kauno Stumbro gynėjas Rafaelis Floro. Jau pradėjome pokalbį, daug įdomių dalykų apkalbėjome, tačiau lygiai tiek pat daug įdomių dalykų dar laukia prie šakyje ir nieko nelaukdama grįžtų prie klausimų Rafaeliui. Taigi, so Rafael, you also played for a well-known English club Sheffield Wednesday in English Championship. Your debut match was against Burnley, who is now competing in English Premier League. As this is really very interesting part of your career, can you tell more detailed about it? Yeah, when I played there, I remember before the game, the coach said, "Ah, you're gonna play tomorrow," and I think, tomorrow it will be 30,000 in a stadium. I was 19 years. I was like a baby, you know. And he put me against the best right side from the league in that time. You know, you see, he go to the Premier League after that. And I said, oh, I need to play well. But we control the game, I remember. And they scored two goals against us because they have the best team in that time. And I remember that I played like 45 minutes because I'm the youngest and the coach take me off after 45. But I remember the 30,000 people was amazing play there for me. I speak with my nephews and my family's was in my friends was my best time there. Yeah, it's really impressive. And now Paulus, translation please. Aha, klausimas buvo šį kartą Rafaelį, žaidėjai Sheffield Wednesday, žinomame Anglijos klube, Anglijos čempionšipe ir debiutavai rungtynėse su Burnley klubu, kuris dabar žaidžia Anglijos Premier lygoje. Ką prisiminė apie tas rungtynės? Jis sako taip, kai žaidžiau tose rungtynėse, na, tai tikrai buvo kažkas įspūdingo, nes man tuo metu buvo tik 19 metų ir puikiai prisimenu, kai dieną prieš rungtynės treneris pasakė, kad žaisiu startinėje sudėtyje, aš buvau toks, na, pats supratau, kad toks futbolo mažylis teks žaisti prieš 30 tūkstančių žmonių auditoriją ir tikrai buvo neįtikėtinas jausmas. Įdomiausia, kad man savo gynybos krašte teko rungtyniauti prieš tuo metu geriausią lygos krašto saugą. Tai rodo tai, kad jis dabar žaidžia Anglijos Premier lygoje ir žinau, kad privalau sužaisti labai gerai. Pačiose rungtynėse mums sekėsi neblogai, mes kontroliavome netgi žaidimą, bet mums nepasisekė įmušę 2 įvarčius. Tuo metu Burnley tikrai buvo superinė komanda čempionšipe, viena geriausių ir prisimenu, kad sužaidžiau vieną kėlinį ir treneris mane išėmė, nes buvau vis tik vienas jauniausių žaidėjų. Ir tikrai, na, prisiminimai liko visam gyvenimui, žaisti prieš 30 tūkstančių, prieš tokią komandą, su šeima kalbėjom, kad tai turbūt buvo, na, įsimintiniausias mano karjeros mačas. Thank you, Paulus. And Rafael, later on you played for many different clubs in Portugal. Where did you spend your best time and have good memories? Like, being young, like to 30? In general. Yeah, in general, okay. I play in Sporting Lisbon, like the biggest club, you know, Sporting Lisbon, Porto. I play in Académica too, and the national team and everything. when I play in Sporting Lisbon, was good.
very, you know, individual players, very good, like to be Eric Dier playing Tottenham, other players playing big clubs, and I have good times there. And after I come out, I go to FC Porto. FC Porto was like strong mentality, was very good. We play very good football too. Was like FC Porto is the team I like because the mentality is like I like, you know. And was impressive the like they work, you know. Is all the pass is good, everything is good. Everything is in maxim, so yeah, I like them. Okay, Paulius? Klausimas buvo taip, kad daugelį, na, nemažai komandų spėjai pakeisti Portugalijoje, kas tau paliko galbūt didžiausią įspūdį. Ir Rafaelis pats sako, kad, na taip, teko žaisti ir Lisabono Sportingo akademijoje, ir Porto komandoje, teko rungtyniauti akademiką klube ir rinktinėje. Ir jis sako taip, kad turbūt tie ryškiausiai prisiminimai yra būtent iš tų jaunystės metų, kai žaidžiau Sportinge, nes individualiai labai pajėgus stiprus futbolininkai ir tai buvo tikrai labai geras laikas mano karjeroje. Paskui išėjau, patekau į Porto klubą ir šioje komandoje mane sužavėjo pats mentalitetas, visa žaidimo filosofija, požiūris į darbą ir jis sakė, kad labai mėgstu šį klubą vien dėl jų požiūrio, jų filosofijos. Tikrai buvo įspūdinga būti to dalimi, kaip jie dirba treniruotėse, visi perdavimai atrodo, visada yra tikslus, viskas atliekama maksimaliai susitelkus ir na, tikrai šie prisiminimai labai labai ryškus, tai buvo labai geras metas mano karjeroje. Thank you, Paulius. And now about Lithuania and Lithuanian Championship. You already played a couple of matches in Lithuanian Championship. What are your impressions? How different is football here? Like here, the football is strong, you know, like all the people want to fight and kick away, fight. A bit aggressive, no? Yeah, it's aggressive, but Stumbras play very well. They play on the floor, and I have some time that I don't play like on the floor like now, you know? And I played 3 games, and I like we come better game after game, and last game was very good game. We draw, but it's amazing we play football, yeah. Pauliau, perdavimas tau. Šį kartą klausimas apie tai, kad na, jau spėjai sužaisti, Rafaeli, keletą rungtynių Stumbro komandoje, kokie tavo įspūdžiai ir kuo apskritai futbolas skiriasi čia Lietuvoje nuo to futbolo, kurį tau teko žaisti anksčiau karjeroje. Jis sako, na, man pirmas įspūdis toks, kad čia yra daug kietesnis futbolas, labai daug tokios kovos, atrodo visi eina, kovoja, mušasi aikštėje savotiškai, bet skirtingai nuo daugelio komandų, su kuriomis mes žaidėme Lietuvoje, tai mes Stumbras bandome žaisti tokį gerą futbolą būtent ne aukštais perdavimais, o ant žemės, ir jis sako, 3 maršus sužaidžiau per šį laiką ir matau, kad mūsų žaidimo kokybė tik gerėja, ypatingai paskutinės rungtynės su Kauno Žalgiriu žaidimo kokybės prasme mes tikrai atrodėme labai labai gerai. And Rafael, is it easier to play when there are more players speaking in Portuguese in the club? Yeah, it's of course it's more easy. We have Portuguese and Portuguese speakers, you know, like Brazilian Portuguese and understand each other and we play well, you know, we have good technique players and yeah, it's better we speak, we can help each other, yeah. Paulo? Šį kartą klausimas buvo apie tai, ar lengviau įsilieti kolektyvą naujo, kai kolektyvė yra daugiau žaidėjų ir trenerių, kurie kalba portugališkai ir su kuriais gali susikalbėti. Rafaelis sako, taip, tikrai tokį kolektyvą įsilieti yra daug lengviau, taip pat čia jo komandoje yra nemažai brazilų ir jie kalba tą portugalų brazilų kalbą. Taip, kad mes galime susikalbėti, apskritai mūsų komandoje daug techniškų užsieniečių yra ir tai, kad mes vienas kitą suprantam, mums duoda daug tokių pliusų aikštė, nes mes tiesiog galime teisingai komunikuoti ir tai mums padeda tam tikrose žaidimo situacijose. Rafael, Kaunas derby was a special game. What can you say about it? Draw was a disappointment? Yes, it was because we control all the game. They put like a buzz in front of the goal and but we missed too much goals, so was disappointed for us, but now we forgot and we will work for next game, yeah. Okay, Paulius? Klausimas buvo apie Kauno derbį su Kauno Žalgiriu, ar lygiosios 0-0 baigėsi tos rungtynės, ar tas rezultatas tave nuvylė. Rafaelis juokiasi, sako, aišku, kad nuvylė, nes varžovai tos rungtynėse prie savo vartų pastatė autobusą, mes visiškai kontroliavome rungtynės, neišnaudojame daugybės progų. Ir tai tikrai yra labai apmaudu, kad praradome taškus, bet na, tiesiog jau pamiršome tai, kas buvo, dirbsime toliau, kad pasiektume pergalę kitose rungtynėse.
On Sunday in Alitus Stumbras will play the big match, Lithuanian Cup final. What are your thoughts about it? How special this game will be for you? I know that my friends tell me that team is like a big team here, and they play very well. So we will be a good match, and I want to play well, and we'll see what's gonna happen. And I want to maybe people can go to the game, watch the game, enjoying the game. Will be a very good match. Paulo? Klausimas Rafaeliui šį kartą buvo apie tai, kad sekmadienį Lietuvoje įvyks Lietuvos futbolo federacijos turės finalas, tai tikrai didelės, labai svarbios rungtynės, ką manai apie jas? Rafaelio atsakymas, žinau, kad finale žaisime prieš Vilnių Žalgirį, jie man sakė, kad tai yra na, didžiausia ir stipriausia Lietuvos komanda, labai pajėgus klubas ir tai reiškia, kad laukia labai geros ir svarbios rungtynės, na, aš pats kaip futbolininkas noriu sužaisti kuo geriau. Ir atiduosiu aikštė visas jėgas ir žiūrėsime, kas ir kaip susiklostis. Labai norėčiau pakviesti visus žmonės atvykti į stadioną, pasimėgauti gerų reginių ir palaikyti mūsų klubą. Thank you, Paulus. And Rafael, as I know you're living in Stumbras house, what can you say about all conditions? Are you happy there? Yeah, the condition is very good. We have everything we need to come playing in, you know. We have a big TV, we have sports channels, we have good conditions to sleep, everything. And I think everything is good to be there, yeah. Okay, well, I'm happy to hear it, Paulo. Klausimas buvo apie Stumbro namą, kuriame Rafaelis ir gyvena, ir kokios sąlygos ten, ar viskas tenkina. Nes pastaruoju metu buvo diskutuojama šią temą. Rafaelis sako, kad taip, sąlygos tikrai yra labai geros, mes Stumbro name turime absoliučiai viską, ko mums reikia, o turime svetainėje didelį televizorių, ten rodo visus sporto kanalus, kartu galime juos pasižiūrėti, miegui, poilsiui, sąlygos yra tikrai puikios ir belieka žaisti futbolą. Okay, thank you, Paulus and Rafael. My last question for you, what do you think, how good are Stumbras chances to finish in a third place? Like, I don't know, we will try to play all the games to win, and we'll see if we stay in third place, like we want to stay in third place, but we'll see. I can say nothing about the future, I just know the present, and today we will train, and be hard and strong to come win all the games. So you are ready to do your best? Yeah, we will do, yeah. Okay, and Paulus? Ir paskutinis klausimas, Rafaelis, skambėjo taip, kaip vertini Stumbro komandos šansus išsaugoti trečią vietą Lietuvos futbolo lygoje? Rafaelis sako, nežinau, bandysime visose likusios rungtynėse siekti tik pergalės ir matysime, kaip viskas susiklostys. Labai norime, žinoma, tos trečiosios vietos, tačiau aš labiau esu linkęs kalbėti apie dabartį, o ne apie ateitį, nes kas bus ateityje pasakyti yra labai sunku, žinau tik tai, kad dirbame ir dirbsime labai sunkiai, kad laimėtume visus likusius mačius ir tikiu, kad galime pasiekti šį mums iškeltą tikslą. Ačiū, Pauliau, tau už vertimą ir kadangi pokalbį pradėjome su klausimu tau, tai pokalbį ir užbaigsime su klausimu tau. Sekmadienį laukia taurės finalas. Tikrai labai svarbus visai Lietuvai futbolo reginys, sporto apskritai visam laukui. Galbūt gali mum daugiau papasakoti apie tai. Taip, tai visų pirma labai džiugu, kad mes patekome antrus metus į taurės finalą ir įdomu, kad na, per labai labai ilgą laiką tai yra na, praktiškai pirmas toks atvejis, kad du metus iš eilės tos pačios komandos žaidžia finale. Tai manau, jeigu pernai daugam buvo nastaigmena, kad čia Stumbras pateko į finalą, čia gal atsitiktinumas, sėkmė ir taip toliau, tai manau, šie metai parodė, kad tai nėra atsitiktinumas, tai yra kryptingas, kokybiškas darbas ir mes esame antrus metus ten, kur norėjome būti. Pernai pavyko sensacingai, na, niekas to netikėjo, mes tikėjome, pavyko įveikti Vilniaus Žalgirį ir galime pažadėti, kad tikrai nebus jiems lengva. O rungtynės sekmadienį, 30 dieną, 13 valandą, tai yra taurės finalas, rugsėjo 30 dieną, 13 valandą Lietuvos miesto stadione. Visus labai labai kviečiame atvykti, palaikyti Stumbrą, apskritai palaikyti futbolą, nes bus gera atmosfera. Pusfinalyje 4-0 įveikėmo Lietuvos Dainavą, labai daug žiūrovų susirinko 2000, stebėtos rungtynės tikrai buvo nereali atmosfera, labai ačiū Lietiškiams,
kurie sukūrė puikią atmosferą, tai labai noriu palinkėti, kad na, tokia gera atmosfera būtų ir taurės finale. Tai labai labai smagu būti to šventės dalimi ir na, laimės tą stipriausią komandą. Tikiuosi, kad ta stipriausia komanda bus Stumbras, nes prie Žalgirį mums tarp kitko sekasi žaisti labai gerai. Mes irgi to labai tikimės, kumščiai stipriausiai suspausti ir Pauliau dar pats paskutinysis pavaigai priminimas visiems mūsų klausytojams, kur galima sekti visas karščiausias, įdomiausias naujienas apie jūsų futbolo klubą. Tai technologijų amžiuje, aišku, internetinė svetainė www.fsstumbras.lt, visos naujienos aktualijos ten, visi vaizdo įrašai, komentarai, santraukos ir taip toliau, patogiai labai vienoje vietoje. Na ir socialiniai tinklai, tai aišku, visų pirma, Facebookas, FC Stumbras, galite mūsų rasti, tikrai paspauskite laiką, paspauskite follow, daug įdomios informacijos. Taip pat Instagrame FC Stumbras Kaunas, ten labai daug mes keliame visokių vaizdelių iš užkulisių, kaip komanda keliauja rungtynes, kokia būna atmosfera rūbinėje prieš rungtynes per pertrauką ir taip toliau ir panašiai. Na ir Twitter'e irgi esame, bet na Lietuvai nelabai aktualu, tai labiau užsienio rinkai, bet jeigu kažkas naudojatės Twitter'u, tai ten FC Stumbras mus irgi galite rasti. Tai taip kad esame atviri ir laukiame vėlgi stadionuose visų labai. Na va, visa informacija pateikta ir viskas. Vaikinai, noriu padėkoti jum už atvykimą. Rafael, thank you for coming. Thank you very much for the experience. I wish you all the best on Sunday and see you soon, I guess. Pauliau, ačiū kaip visuomet už malonų bendradarbiavimą. Bičiuliai, pas mus lankėsi svečiai iš Kauno Stumbro futbolo klubo, jų komunikacijos vadovas Paulius Jekelis ir Stumbro gynėjas Rafaelis Floro. Toks nuotaikingas šiandieną pokalbis ir tokia linksma gaida mes užbaigsime dienos svečio laidą. 8 minutės iki 11 valandos Lietuvoje ir keletas gerų muzikinių kūrinių. Gerų muzikinių kūrinių. Gerų muzikinių kūrinių. Gerų muzikinių.